Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie upės Neries. Ir ką, bandysim čia žvejoti su dugnyne, nežinau, atsidaryti. Tai va taip, radau čia tokią lankėlę, nežinau, kur sukruojasi, kažkaip vanduo, kur gilio yra, kur turėtų būti gilio. Reiks dabar prasiskanuoti dar su šuvinu, kas per dugnas ir ką, ir bandysim užsimesti. Pašarą pasirašiau namuose per pietus, tai jau bus senai išbrinkęs. Pašarą sudarys kukurūzai smulkinti, tada džiuvėsėlių įdėjau ir dviejų rūšių pašarą. Tai vienas skirtas upei su fideriu, o kitas skirtas šaltam vandeniui. Tai va, tokios takelės ir gaudysiu ant dzikūnų. Nusipirko nuo dėžutės, ko bus gal patogiau kažkiek. Yra kuras patogiau. Viskas gražiai susikrauna. Taip. Tokia tinginė žvejyba bus. Sėdi ir nieko neveiki. Nu, beveik nieko. Dugno škuotojas. Spigliukais. 7 gramų. Čia kažkokio grožio nereikia. Užsikabinau ir pratrauksim. Tai va, visai neblogas dalykas iš tikrųjų. Prasiskanau dugną. Jaučiuosi tik tuk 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 per smėlį, kad traukčiau. Tai gaudysiu kažkur ties įvėjimu į tą, gal čia nežinau, dobė, ne dobė, bet įvėjimą į tą tokį, nežinau, posūkį, užlinkimą. Tai va, gerai, prasiskanau, dabar dėsim sistemėlę. Sistemėlę irgi va namuose jau pasirašiau. Pavadėlis, kablys, suktukas, viskas, dėsim šeryklą ir pirmin. Tai vat, naudosiu štai tokias šeryklas, uždaresnės. Dabar užsidėjau 50 gramų, nu nežinau, jeigu ją labai nešios, tai turiu sunkesnių 8 gramų ir 100 gramų. Bet jos daug atviresnės, nu čia tokia uždaryta daugiau. Čia kampio formas. Tai va, žiūrėsim. Tai va, žiūri patogį dėžutę, blema. Kaip aš anksčiau nesusigalvojau nusipirkti. Susimėti va viską. Žiūri geras daiktas. Ravanai pirkau. Tai va, nežinau kam. Kam reikia panašaus daikto susiorganizuoti visam savo ūkiui. Tai labai geras patogas dalykas. Kaip minėjau, pašarą jau namuose pasirašiau. Reiktų gal biškį dar į pakėdėjant ir gaudysim ant dzikūnų. Tai va, dėduosi ant kablio, žuvis aplink šokinėje ir pirmin. Kažkokio startinio šerimo nedarysiu, tiesiog pradedam gaudyti ir žiūrėsim. Pirmą pritarmuojam. Nu, kažkaip va taip bomba atrodys.
išlindo sulūtė šildo. Ir ateinant mačiau krūvas, žalčių krūvas, nežinau, dar porą pavyko nufilmuoti. Tai va, ir dabar aplinkuoti šliaužyje. Tik kokia kuprinė neišliaužta blema, nes parsinešiu namo. Kojas kokias, arba nežinau. Turim pirmą žuvį ant dugninės šiais metais. Gražus šapalas. Susimažinau kabliuką. Paukštyri yra, vat jau apsikakojęs kažkuo. Ir matot, šonas irgi jo. Ui, kaltas. Kažkas jį... Kažkas šitą gražuolį šapalėną norėjo irgi suvalgyti. Ava. Nu va, gražuolis. Na ką, šitą. Šitą gražuolį iš karto ir paleisim. Laisvai plaukia. Nu va taip. Dudzikai. Ir šveičiam atgal. Plaukė žolės, bet kažkaip bandau šalia krantą čiučiuti mest ir atsimušinėti nuo to žolių, tai visai nieko gaunasi.
taip patogus su to. Su šito bambaliu, bet visai nieko. Ypač patogu transportuoti, nieko nereikia nei išpilt, nei pilt, va. Noriu uždarai, kad neišsausėtų. Noriu iš vis gali košę transportuoti. Antra dienos žuvis. Kuoja. Irgi keliauja. Irgi keliauja atgal į vandenį. Plauk. Gyvačiukas. Kad nematyčiau. Vakarėje. Antis skraida aplink. Tai va, viena kuoja ir vienas padarus šapaliokas. Ant dugninės per vakarą. Čia visą dieną sėdėtum, tai aišku daugiau pagautum. Dabar taip, nežinau. Reiks gal ir toje dar atvažiuoti, žiūrėsi. Kaip čia kas bus. Jeigu oras leis, tai bandysiu atvažiuoti. Jeigu ne, tai ne. Taip, liko žvybos 40 minučių. Po to reikia susipakuoti. Viską susidėlioti. Ir varyti namo. Nes jau lemba. Tuoj 8, be 28 jau. Saulė praktiškai nusėda. Ten matosi. Ir ką. Patamsi nesėdėsim. Bent jau kol kas. Arba bent jau šią žvejybą. Naktynės nedarysim. Kiek yra šviesos, tiek ir žvejosi. Nu, visai apstojo kibimas. Nežinau, gal čia su saulė susiję. Nusileido, atvėsa ir visio. Dary, ką nori. Ką reikės pakuotis ir varyti namo. Čia
šiandien šį savo žvybą baigsiu. Porą žuvelioko, vieną koją, vienas šapalas ir tikriausiai atvarysiu čia dar kitą vakarą. Ir vėl pabandysiu. Tai va, šiam kartui tiek.